look at, no? Un singur cal de pe plafon. Nu, kaip atrodo? Gerai, gerai. Amazing, bet tai taip karšta. Ir mes voloje esam. Kaip ten bus? Lagmitai, kurie iš apačios, o stalaktitai, kurie iš viršaus. Ir per laiką laša, klausais tu, per laiką laša vanduo ir dėl to toksai čiuk, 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 ir jie susijungia paskui. O kaip matai, čia jie susijungia, čia susijungia, čia susijungia. Per kažkiek tai tūkstančių metų susijungs ir visi tie kiti. Čia? Čia, va, čia va, pabiškit, krenta, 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 krenta. Šlapas. Ime.